Tai norėtume pasakyti, kad tai yra jau mūsų 11-oji tradicinė praktinė konferencija, organizuojama 11 metus, kuri vadinasi susitelkti vardant žmogaus, vardant bendruomenės. Tai, manau, labai tokia tema aktuali dėl to, kad žmogus turi būti socialinio darbuotojų profesijos lauke kaip pagrindinis veikėjas, su juo viskas turi būti derinama, apie jį kalbama, su juo šeimos nariai. Partnerystė ne tik su socialiniais partneriais, bet visų pirma su mūsų paslaugų gavėjais, su jų šeimos nariais ir suprantama, kad ir su nevyriausybiniam sektorium, su politikais. Smagu matyti tokį jūsų gausų būrį, turbūt net nežinau, apie 10 konferencijų jubiliejų, jūsų buvo tiek daug, kad akis nebuvo atlaiduoti. Turbūt kalbant apie socialinį atskirtį, apie socialinį darbą, apie misiją socialinio darbuotojo, dažnai, kad reikia nebijoti drąsiai pasakyti, kalbama apie socialinio paramą, palaikymą, supratimą, bet dažnu atveju pareikia tiems patiems žmonėms, kurie tą paramą, palaikymą ir telkti. Čia šitai vietai matyti. Politikams dar yra tikrai labai daug ką nuveikti. Labai norėtųsi, kad to niekas nespekuliuotų ir drąsiai sakytų ne tik skaudulius, bet ir galbūt galimus jūsų galimybių. Ką tik kalbėjau su viceministru socialinės apsaugos ir darbo ir mane labai džiugina skaičiai. Augančios narystės profesinėse sąjungose iš tikrųjų tūkstančiais didėja, tai nėra lėtas kelių procentų augimas, kolektyviniai susitarimai pradeda veikti. Mano tai darbo prioritetas – algos. Šiuo metu dirbu su bazinės algos, esu bazinė alga vyriausybės darbo grupiai, labai stipriai spaudžiu finansų ministrą dėl to, kad bazinės atlyginimas kiltų ir tai būtų iš tikrųjų pagrindas algų kėlimui visiems, ar savivaldybei, ar ministerijai, bet kur. Labadiena. Šiandien labai graži tema, 11. Man gaila, kad ne jubiliejus, bet 11. Irgi labai gražus skaičius. Sabonis buvo 11. Vienas geriausių mane krepšininkų. Biudžetinės įstaigos. Klaipėdos miesto socialinės paramos centras vienas iš lyderių. Klaipėda ir taip gausiai sukvietęs šiandien viso regiono socialinius darbuotojus. Šiandien visos temas aš peržiūrėjau ir kartu su Klaipėdos universiteto mokslininkais ir ne tik mokslininkais, bet praktikais. Jos tikrai bus naudingos praktikime jūsų darbe ateityje ir tai turbūt praturtins kiekvieno žinias šiek tiek, pasidalinsite savo patirtimi ir tikrai labai džiaugiuosi, kad Klaipėdos universitetas kartu yra su praktikais ir toliau liks, ne tik tai 11 kartą, bet ir 21 kartą. Geros konferencijos ir sėkmingų įdomių diskusijų ir gražios šiandien socialinės programos po konferencijos. Labai malonu, kad šiandien turime 11-ąją metinę praktinę konferenciją, kurią organizuoja Klaipėdos miesto socialinės paramos centras, bendradarbiaudama su Klaipėdos universiteto sveikatos mokslų fakultetu ir tiksliau tai su socialinio darbo katedra ir smagu, kad Valdas Rimkus yra šalia kaip partneris socialinis. Aš gerbiamai Dianai galiu tik paantrinti, kad mes labai džiaugiamės mūsų jau ilgai trunkančią partnerystę su Klaipėdos miesto socialinės paramos centru. Ir tas renginys yra vienas iš tos mūsų partnerystės kaip vaisių, o šiaip tikrai mūsų studentai ir praktika ten atlieka ir paskui lieka dirbti. Tai aš manau, kad ta mūsų bendradarbiavimas partnerystė tikrai truks dar ilgai. Pratesdama pono Valdo mintį, norėčiau pasakyti, kad dauguma centro darbuotojų yra įgyję socialinio darbo specialybę Klaipėdos universitete. Taip turim keletą ir iš Klaipėdos valstybinės kolegijos arba jie tiesiog pabaigė kolegiją, tęsė studijas Klaipėdos universitete, ne tik bakalauro studijas, bet ir magistro studijas. Tai turime du socialinio darbo magistrus baigusius šį socialinio darbo programą Klaipėdos universitete. Ir tai yra, na, kaip didžioji vertė, kad žmonės parengti ir jie teikia socialinės paslaugas, rengia projektus, tai, ko reikia Klaipėdai žmonėms, klaipėdiečiams ir bendruomeniai. Universitetas nuolat yra šalia mūsų, kartu su mumis, kartu su žmonėmis, klaipėdiečiais, su bendruomenė. Ir tai, kad jūs tiek daug mums davėte,
specialistų mūsų centre, dauguma pabaigė Klaipėdos universitetą, tai labai ačiū. Čia padėkau.